Labadiena. Šiandien mes mokinsimės, kaip suprastinti paprastąją trupmeną. Nors jau ir yra paprastoji trupmena, mes dar ją prastinsim, dar paprastinsim. Pavyzdžiui, jeigu turėjom 10/5, kaip tokią trupmeną būtų galima suprastinti? Ir prastinimas yra tai, kai mes tiek skaitiklį, tiek vardiklį, ne, prisimenam pagrindinę trupmenų savybę. Pagrindinė trupmenų savybė iš praėjusios pamokos. Tiek skaitiklį, tiek vardiklį galime padauginti ir padalinti iš to pačio skaičiaus. Prastinimas bus būtent apie tai. Mes tiek skaitiklį, tiek vardiklį dalinsime iš to paties skaičiaus. Žiūrime, iš ko daliesi 10 ir 5. Iš kokio vienodo skaičiaus jie daliesi? Daliesi iš 5. Pamėginkime. Dalyti iš 5, dalyti iš 5. 10 dalyti iš 5 bus 2, 5 dalyti iš 5 bus 1. Štai mes suprastiname mūsų trupmeną. Pamėginkime dar vieną pavyzdį. 12/6. Iš ko daliesi tiek skaitiklis, tiek vardiklis? Daliesi iš įvairių skaičių. Daliesi tiek iš 2, tiek iš 3, tiek iš 6. Pamėginkime padalyti iš 2 ir pažiūrėsime, ką gausime. Padalyta iš 2. Nes iš 2 dalies. Galėtume rašyti čia 3 arba 6, nesvarbu, bet pamėginkime dabar 2. Žiūrim, ką turim. 12 padalyta iš 6. Atsiprašau, 12 padalyta iš 2 bus 6. 6 padalyta iš 2 bus 3. Dabar žiūrim, ką turim. Ar jau suprastiname trupmeną? Nes kai suprastiname trupmeną, nebeturėtų būti skaičiaus, iš kurio dalytųsi tiek skaitiklis, tiek vardiklis. Dabar jis toks dar yra. Pavyzdžiui, 3. Reiškia, dar kartą mums reikia dalyti iš 3. Atsakymas bus 2. Pirmas. Dabar ar yra dar koks nors skaičius, iš kurio dalytųsi tiek dvejetas, tiek vienetas? Yra, dalytųsi iš vieneto. Galim pamėginti. Jeigu padalyme iš vieneto, gauname vėl 2/1. Ir iš esmės mes trupmenos nepakeitėm, todėl šitas veiksmas, kai dalyme iš vieneto, mums dažniausiai būna nereikalingas. Iš vieneto dalyti neapsimoka. Reiškia, čia mes jau buvome suprastinę mūsų pradinę trupmeną, kuri buvo 12/6. Pamėginkime dar 2 pavyzdžius. Jeigu, pavyzdžiui, būtų 84/28 ir dar vienas pavyzdys 342, tarkim, 9. Ir dabar žiūrim, labai paprastai, iš ko dalyjasi tikrai tiek skaitiklis, tiek vardiklis. Ir gai negaišiai pastebėm, kad tikrai dalyjasi iš 2. Ir dalyjame savo iš 2. 84 padalyta iš 2 bus 42. 28 padalyta iš 2 bus 14. Žiūrime, ar yra vienodų. Atsiprašau, čia lygybės nereikėjo. Ar yra vienodų skaičių, ar yra tiksliau skaičius, iš kurio dalytųsi tiek skaitiklis, tiek vardiklis. Vėlgi, galėtume sakyti, ieškoti kažkokių mandrų skaičių, bet tikrai matome, kad dalysis iš 2. Taigi vėl dalyjame savo iš 2. 42 padalyta iš 2 bus 21, 14 padalyta iš 2 bus 7. Ieškome dar kartą, ar yra skaičius, iš kurio dalytųsi tiek skaitiklis, tiek vardiklis. Jis toks yra. 21 dalyjasi iš 7 ir 7 dalyjasi iš 7. Padalyje gauname 3/1. Štai suprastume tokią trupmeną. Žinoma, jeigu mes būtume pastebėję, kad 84 ir 28 abu dalyjasi iš 28, mes galėjome visą veiksmą atlikti žymiai greičiau. Nes
tik skaitiklis, tiek vardiklis dalyjosi iš 28. Jeigu mes būtume tą pastebėję ir užrašę šitaip, viskas puiku, tą galima daryti. Gautume iš karto 3 pirmasis ir būtume gal šiek tiek sutaupę laiko. Bet jeigu mes to nepastebėjome, šitoks būdas irgi puikus. Mes tiesiog po vieną mažiuką žingsnelį suprasiname trupmeną. Ką dabar padarysime ir su šita trupmena. Reiškia 342 devintosios. Ir dabar galvom, iš kokių skaičių galėtųsi dalytis. Tiek 342, tiek 9. Jeigu mes prisimintume dalumo iš 3 požymį, o iš 3 daliesi tie skaičiai, kurių skaitmenų suma daliesi iš 3 skaitmenų suma. Pamėginkime sudėti skaitmenis. 3 plus 4 plus 2. 3 plus 4 bus 7, dar plus 2 bus 9. Ar 9 daliesi iš 3? Žinot, reiškia, šis skaičius taip pat dalinsis iš 3. 9 taip pat dalinsis iš 3. Žiūrim, ką turim. 342 padalyta iš 3 bus 100. Nes 300 padalyta iš 3 bus 100. Ir dar 42 padalyta iš 3 bus 14. Reiškia, atsakymas bus 114. O 9 iš 3 bus 3. Dabar žiūrim, ar yra dar koks nors skaičius, iš kurio daliesi tiek 114, tiek 3. Patikriname, ar daliesi iš 3. 1 plus 1 plus 4 bus 6. 6 iš 3 dalinas, reiškia, ir visas skaičius daliesi iš 3. Reiškia, galime tiek skaitiklį, tiek vardiklį dalyti iš 3. 114 padalinta iš 3 bus, nagi paskaičiuokime, jeigu 90 iš 3 bus po 30 ir dar lieka 24, reiškia dar bus 8, reiškia bus 38, 3 pelinti iš 3 bus 1, reiškia gauname atsakymą 38 pirmosios. Tai štai kaip mes, ką mes šiandien išmokom, pažiūrėkim, ką mes šiandien išmokom, mes išmokom supaprastinti paprastąją trupmeną. Reiškia dalėjame skaitiklį ir vardiklį tol, kol nebėra skaičių, iš kurių dalytųsi tiek skaitiklis, tiek vardiklis.